Да, ну да, людно, аж. Такие мы сбедвесили покупки. То страшно. Yra kapyra. Ar labai rimtas buvo metro? Neveksim. Nu, daktarai sako, nu, iki 2 savaičių. Ten nėra tai, kad jis iš vis negali ten vaikščioti, kad plyšo kelas, bet yra didelis uždegimas ir jis kiekvienu momentu gali plyšti. Galim tikėtis 2 geresnio žaidimo ir už brolį tikriausiai žaisti čempionate. Pasistengsiu, kaip bus. Svarbiausia, kad komanda visą gerai žaistų ir laiminėtų varžybos. Kad, aišku, visus jėgus atiduosiu ir stengsis, ko galiu to padėti komandą. Šiandien atrodo labai nusiminęs. Kur, kodėl taip liūna? Nusiminęs, ne, kodėl pavargau biškį, todėl, kad aš vis tiek su komanda nesportavęs 10 dienų ar 12. Ir neturiu dar kondicijos, biškį pavargau. Šeštokų čempionato startas jau kitą savaitę. Kuriuos žaidimo elementus dar atrodo, kad reikėtų patobulinti komandai? Na, aš galvoju, kad reikėtų biškį agresyviau gynybų įžaisti. Ir šiandien kažkoks tai stebuklas, o aš žinau, kad mes galim agresyviau gintis ir žaisti, o jeigu žaisim agresyviau gynybų, gausis greitas polimas polime. Mes galėsim tada daugiau taškų lengvesnius įdėti. Komandos kapitonas Robertas Iktuoto šiandien sakė, kad Zaza Kočiulija po krepšių žaidė labai agresyviai. Ar pats tai pastebėjai? Be abejo, žaidė ne tik tai šiandien agresyviai, jis visą laiką jo stilius toks žaidimų. Ir mes kalbėjom prieš varžybas, kad jis taip žaidžia ir čia nėra staigmenų. Tai ką, po paskutinių rungtynių palinkė kažką gražaus mūsų sirgaliams? Nu ką, tikėkit mumis ir pasistengsim nenuvilti.